Treneris su pergalė, ketvirtą kartą įvykti varžovai. Atsispirsiu nuo Nikola Vasiljevo pastebėjimo. Jis sakė, kad jo auklėtiniai buvo vietomis per minkšti. Įmetėt beveik 100 taškų pirmoje rungtynių dalyje. Nepasigėdo to kietumo iš savo auklėtinių? Aš tą patį galiu pasikartoti. Mes buvom per minkšti. Mes pirmoje pusėje per minkšti. Nu, kaip čia nupasakojus geriau situaciją. Vis tiek esam žmonės, tai čia gali rėkt, klykt, kiek nori, bet jie jaučia tą situaciją. Nu, mes pirmoje pusėje tai taip žaidėm, nu, taip tą ping-pongą maždaug. Nu, ale, ašgi savo žaidėjus pažįstu, ale jaučiasi pranašesni ir galvoja, nu vis tiek mes jūs kaip nors nulaušim. Aišku, mums neveikia ta galbūt gynyba, vėlgi gali sakyti, tai mes pakeitėm antroje pusėje tą ir gynybą, ir žymiai buvo paprasčiau, jam žymiai sunkiau buvo užpulti, sakykime, mes išsprendėm tą situaciją. Tai tikrai žaidėjai, nu, ne robotai, kažkur ten pasąmonėje jautėsi, kad, bet, nu, tai antroji pusė kažkaip tai, sakau, su gynybos pasikeitimu ir, aišku, žaidėjų atsinešimu, galbūt daugiau leidau tą gynybinius žaidėjus, kurie truputėlį pristabdė jų tą polimą, tokį per laisvą, sakykim, ką mes pirmoje pusėje leidom, ten visiškas kvailystės. Ir grįžom į savo ritmą. Aišku, buvo, sąžininkai galiu sakyti, buvo keletą ir mano eksperimentų šitose rungtynėse, nes, nu, kada, jeigu ne dabar, prieš atkrintamasis, yra du nauji žmonės, gal mažokai Aurimui teko šiandien sužaisti, Bryantą reikėjo įvesti po truputį, dar sakyčiau, jis ir per daug žaidė, tai bet dar jaučiasi, kad jam reikia šito ritmo, tai tokių momentų tikrai buvo ir iš mano pusės, galbūt kitą kartą aš ir suardžiau tą ritmą ir pats kaip treneris. Nes, na, reikėjo man išsibandyti įvairius penketus, įvairias situacijas, ką mes darom, bet buvo, aišku, galbūt varžovas tai nebuvo Rytas arba Lietkabelis, reikia priimti, suprasti, bet tikrai reikia pagirti ir Dzūkiją, kad jie kovėsi, matėsi, kad jiem tos rungtynės tai yra mir gyvent, nes jeigu jie ten laimė, tai jie turi galimybės ten į tą aštuntuką įeiti, tai jie tikrai labai stengiasi, matėsi. Bet, na, vis dėlto buvom šiam pranašesni. Apie Bryantą Crawfordą nebeklausiu. Dabar matosi ta kova tokia. Polikienas, Crawfordas. Ką matot jūs savo akimis? Čia vieno pliusai, čia kito pliusai. Kaip čia susidėlios tie penketai? Tai natūralu, kad Bryantas yra daugiau kūrėjas. Jis tą komandą pažįsta. Jam žymiai lengviau yra šiuo metu. Tiesiog jam reikia įgauti savo gerą fizinę formą. Ir pajusti tą kontaktą, kada aš galiu mesti, kada galiu provokuoti pražangą, kada galiu atiduoti asistą. Nors nebuvo taip jau labai labai blogai šiandien, bet sakyčiau, jisai sužaidė kokius savo 60%. O Martynas tai tikrai jisai ypatingai geras gynyboje, perdega, karščiuojasi, dar galvą pameta, dar yra jam darbo ten ant mūsų vienoj gynyboje, jisai dar nesiorientuoja, tikrai jam reikia laiko, tai dirbsim, šnekėsim, aiškinsimėms. Bet jisai smagiai atrodo ir polime, jisai puikiai pataiko, jisai labai gerą metimą turi, man jisai asmeniškai labai įdomus žaidėjas, tik tai dar jisai pats man vakar treniruotė, sako, nu treneri, man dar truputėlį, aš jam pasakoju, aišku, sako, dar man prie viso šito, prie informacijos visos rauto, to nemažo, iš tikro perimti visą naują komandą iš kart. Tai sako, man dar reikia truputėlį va, to pojūčio žaidimo, kas ką daro, va čia vėlgi va, tokia situacija, Mindaugui duoda jisai nuo žemės tuos du pasus, ten Mindaugui, kur Crawfordas padarė, o ką Crawfordas padarė pažindamas Mindaugą, jam pametė ten ant pirštų galiukų. Tai va, du, sakykime, tie va momentai ir nusakantis, kad Crawfordas dar geriau pažįsta mūsų komandą, o dar Aurimas tiek būtent. Martynas jie dar tik tai bando susipažinti. Jo, labai gerai, vat ant Mindaugo dabar žiem, kartais rodėsi, kad ne kamuolys, bet karšta bulvė Mindaugo rankose. Gaudo. Kas vyksta? Mindaugas šiandien truputėlį leido sau, tikrai matėsi, kad buvo žvaigždėšė mūsų rungtynių, visi žiūrėjo jį, visi, aš kiek žinau, jis ten ar tapo, ar taps to mėnesio MVP. Tai va, tai visos šviesos buvo jį ir jisai ten bandė aliaupą dadėti, kur ten galėjo šiandien vėlgi ramiai, nors ir įmetė tų taškų, bet šiandien ramiai galėjo 20 plus taškų, jeigu būtų neišsidirbinėjęs, taip kaip sakant, būtų žaidęs savo paprastą žaidimą, tas, kas neša geriausią efektyvumą. To jisai šiandien nedarė. Kas geriausias snaiperis yra jūsų komandai?
Apie tritaškininkus kalbu. Geras klausimas. Čia šiandien? Ne, apskritai. O paskui perėsim prie šiandien. Tai mes tokie esam, kaip sakant, vat padirbėjom šiek tiek su galvom, su kažkiek metimo atlikom daugiau šiam pataikėm. Jeigu mes tai būtumėm pataikę su ten kokiu Rytu ar Panevėžiu, nu, tai būtumėm visai kitokiose rungtynėse ir kitokiose situacijose. Bet šiandien tikrai buvo žygis išėjęs ten nemažą momentą, tai manau, kad reiks palaikyti tą būtent metimų tą darbą, sakykime, kuo daugiau, bet kita vertus reikia suprasti, kad žaidėm ir ne su tokia įtampa, ne su tokiais priešininkais, kur tave slegia. Tai aš šiandien atsipalaidavę, bet aš manau, kad mes šitą pataikymą išlaikysim ir vėliau. Žinau, kur mygtuką paspausti. Tai dar kova dėl trečios vietos nebaigta? Mes ten labai nesidairome, man dabar svarbiausia spėti dalyko dvi rungtynės, sustiguoti visiškai tą komandą, gražinti Bryantą į rungtynės ir kad, sakau, tie naujokai jau tikrai pajūstų iki atkrintamųjų. Tai, o ten treti būsim ar ketvirti, aš dabar į tai labai nekreipiu dėmesio, svarbiausia rodyti savo žaidimą, kurį mes turim savo braižą rodyti. To ir palinkėsim. Ačiū labai. So coach, one more tough game, your short comment about it. Very short, so currently to Juventus for the victory. Today just we received 97 points, it's around 100 points, and we finished the fourth quarter with three fouls. So that means we were too soft. Mm-hmm. Too soft. They scored 52 points under the basket and they shoot just 14 free throws. There we missed because okay they make some tough shots three pointer but that not decide the game. Decide the game inside these 52 points in the paint and on the end big amount of points. And after turnovers for sure. After turnovers they scored 20 points because we were not patient in offense and to execute and that was the key today. Yeah. Because offensively I think we execute good. Mm-hmm. But you played two games in the last 3 days. You looked so tired. Little bit. So, but for everybody, I think it's the schedule. For everybody, it's the schedule. Mm-hmm. Giedrius Staniulis was ready, absolutely. Yeah, he is coming back to the shape. He's coming back to the shape. Crawford came back after a long time. Is that surprised you? We expect that he will play. So, but we prepare. So, no, nothing special. Thank you, coach, and good luck. Thank you. And good game. Thank you.